Tai sveiki visi, įsijungiu autoplius.lt YouTube kanalą. Šiandien įprastos automobilio apžvalgos nepamatysit, užtat pamatysit pokalbį su žmogumi, kurį ko gero užtrunka laiko ir pristatyti. Tai yra mechanikas, inžinierius, verslininkas, politikas, žinoma, lenktynininkas ir Lietuvos automobilių klubo garbės prezidentas Stasys Brunza. Labadiena, Stasy. Labadiena. Ačiū, kad sutikot su mumis pasikalbėti šitą žvarbę dieną. Ačiū, kad pasikvietėte svečius. Nėra už ką, pavasaris filoja, bet ką darysi. Tai šiandien labai norim sužinoti apie jūs, apie jūsų gyvenimą, kiek jūs sutiksit su mumis pasidalinti. Ir gal pradėsiu nuo tada klausimo apie vaikystę. Kur jūs gimėt, kaip viskas prasidėjo, kur augot, kaip atsirado meilė pirmoji automobiliam, kada išmokot vairuoti pirmą kartą? Na, aš gimiau Kaune, bent taip man sako, taip matyti ir buvo. Iš pradžių gyvenome Kęstučio gatvėj, centre miesto. Buvo toks garsus Lapėnų namas, bet ten kaip tik Žemės ūkio akademijos gyveno moksliniai darbuotojai, dėstytojai, profesoriai. Tai vat ten tėvelis turėjo būtą. Tiesa, ten turbūt kažkur tik iki 3 metų, tai aš to beveik neprisimenu. Bet man sako, kad mėgdavau sėdėti ant palangės ir sakydavau, va, važiuoja maža mašinytė, dabar važiuoja didelė mašina ir taip toliau viską raportuodavo. Tai tokios, galima sakyti, susidomėjimas matyti jau nuo gimimo buvo. O paskui vėliau persikėlėm Kaune, galima sakyti, tuo metu buvo priemiestis, tai Saulės gatvė. Na, ten, galima sakyti, už chemijos fakulteto, jeigu žinot, Baranausko gatvė, paskui Saulės. Ir ten buvo sklypas nemažas, tėvelis parašė kažkokią knygą ir nusipirko namą tuo pačiu su sodu. Sodas labai gražu, daržu galėtų ir nebūti, nes paskui vaikystėje teko dirbti. Ten vis dėlto reikėdavo. Tai irgi automobilis mašina ten priemiesti buvo, galima sakyti, stebuklas, jeigu išgirsti, pamatai ar dar ką nors. Tai vat, nereikėjo man rinktis, nes automobilis man buvo viskas. Man buvo 5 metai, kai tėveliai nusipirko Moskvičių, ar tą mažiuką. Tėvelis mokslininkas, jisai dirbo visą laiką su mokslinis darbus, jisai atitrūkęs nuo realaus gyvenimo tikrai buvo. Ir visą ūkį vedė, tvarkė mama ir jinai mokėsi vairuoti, kaimynas ją mokino vairuoti. Nu ir tuo pačiu aš gale visada sėdėdavau irgi. Išmokau, tiesa, man buvo sudėtinga. Ant kelio atsisėdęs aš galėdavau vairuoti, jungti pavaras, bet na, pedalų nepasiekdavau. Bet 9 metų jau buvo tiek paaugėjęs, kad pasiekdavau ir jau tuo metu mes mašinas neturėjom, bet kaimynai duodavo pavažiuoti jau. O 59 metais, tai man buvo 12 metų, tėvai nusipirko Volgą. Ir tada, aišku, mano, taip galvojau, čia gal motociklų, krosas, sklandimas, man irgi taip lyg patiko. Bet kai tėveliai nusipirko automobilį, tai jau nebereikėjo nei teniso, nei dailiojo čiuožimo žiemą. Nei motociklų, nei sklandytuvų jau nebereikėjo ir viskas. Automobilis buvo mano, galima sakyti, gyvenimas. Tai va, 9 klasės baigiau muzikos mokyklos, violončelę grojau, nes 5 metų nuvedė pas dėstytoją Svirskį, mokytoją muzikos mokyklai. Atrado ten man absoliučią klausą. Tikiuosi, kad ir dabar nepamečiau jos. Tai 9 klasės grojau violončelę, o paskui, kadangi paprastose mokyklose atsirado toks gamybinis mokymas, buvo vieną dieną savaitę reikėdavo kažkur dirbti.
Tai aš perėjau į paprastą mokyklą, nes jau tik tai automobilį, aišku, jau buvo aiškus. Čia 10 klasė. Tai 10 klasė, taip. Ir dirbau Kauno Pram projekte. Ir to, per tos du metus vėl susiformavo tam tikra specialybė. Tai braižytojo konstruktorių specialybė, kuri man, aišku, pravertė ir ateityje. O paskui institutas, tiesa vėl, tada labai ten madinga buvo radioelektronika. Ir man taip paskaičiau aš tas knygelės, irgi lyg ir įdomu, stovėjo radioelektronika. Tai mėno ar du praėjo neblogai, o paskui, kai reikėjo sėsti ir lituoti ten kažką, tos puslaidininkius, laidukus ir dar kažką, tai jau supratau, kad tai tikrai ne man ir perėjau į automobilių katedrą. Vat ir tada jau tikrai buvo viskas susietas automobilius. Susidėliojo taškai ant taip, savo taip. Nu ir kai išmokau važiuoti, tai iš karto parūpo važiuoti greičiau. Iš pradžių važiuoti greičiau, paskui jau greičiau už kitus važiuoti, lyg tai reikėjo, taip ir gavosi. 16 metų gavau teisės, jau prieš tai buvo mamos studentas vienas baigė ir tuo metu buvo karinis paruošimas, tiesa, dabar man vis galvoju, kodėlgi dabar neįvedama pas mus, kai tikrai reikia. Ir gavo leitenanto laipsnį, jis nuėjo dirbti į autoinspekciją. Tai jis mane pasimdavo į budėjimus, tai jau vis dėlto, kaip mane jaunesnė, tai kišdavo po mašiną, vairą traukė žiūrėti arklybą. Na ir aišku, jeigu ten išgėręs vairuotas ar ką nors tokio pagaudavo, tai jau inspektorius važiuoja su to pažeidėjo mašiną, o aš važiuoju su motociklu iš paskos. Tai va, tokie važinėjimai. 16 metų jau čia asmeninė rizika, galima pasakyti, kad Kauno miesto autoinspekcijos viršininkas prisijėmė. Pagarba jam iki šiol. Ir aš 16 metų kartu su motociklu teisim gavau ir automobilio teisės. Nu ir 16 metų tapau oficialus visokių varžybų dalyvis. Slalomai. Taip toliau, ralis mėgėjų, Kauno radio gamyklos banga, ralis rudenį buvo. Toks ten ralis, 300-400 km galbūt, poro slalomų, rato keitimas, dar kažkas. Ir vat kaip tik tas autoinspektorius buvo mano šturmanas, aš su tėvu Volga. Ir laimėjom pirmą vietą, nu tai paskui darosi savaime aišku, kad reikia ir toliau važiuoti. O 64 žiemą buvo Tarybų sąjungos čempionatas, vyko Lietuvoje. Nu, galima sakyti Lietuvoje, bet tokia trasa buvo ištęsta, reikėjo mums važiuoti iš Vilniaus iki Smolensko. Smolenske prisimenu, kaip tik buvo vasario 22. Atvažiavom kažkur pusę pirmos nakties. Ir kaip tik jau po 12 reiškia, ir trys mašinos, kadangi vienu kartu važiuoja, aš Kauno automoto klubo komandoje buvau. Mane komandos draugai pradėjo mėtyti į orą, tai buvo toks išskirtinis atvejis. Tai tada supratot, kad laimėjo? Tada tos varžybos vėl, paskui grįžom į Vilnių, čia vyko po Lietuvą. Nu, mes komandoje užėmėm, man atrodo, 13 vietą, dabar neprisimenu, nes sveikų mašinų nebuvo, buvo sniegas, rūkas ir taip toliau, buvo tikrai labai rimtas ralį, tris paras. Tai mano buvo tikras kovinis krikštas tada ir tai skaitau, kad tai yra, galima sakyti, mano karjeros sportinis, tikros sportinės karjeros pradžia. Tai va čia net 60 metų būtų jau. 64-ais, vat norėjau pabrėžti, sako, lenktynės buvo, oho. Ar kada nors skaičiavot? Kiek apskritai bent maždaug esat lenktynių dalyvavęs per visą gyvenimą? Daug. Yra pasaulio čempionato etapo, yra daug tradicinių, ypač daug buvo Latvijoje, Estijoje ralių, nes aš 68-ais išvažiavau į Ižeską, dirbau į Ižeską automobilių gamykloje, ten buvo
susikūrė, kadangi tai buvo nauja automobilių gamyba Iževsko gamyklai. Tai laboratorija automobilių bandymo varžybų sąlygomis ir aš ten buvau inžinierius, bandytojas jau. Ir tada jau, galima sakyti, aš nuo 68 tai jau buvau tikrai profesionalus sportas. O kokius automobilius ten gamino? Ten 412 Moskvičius, Iževsko Moskvičiai, šiek tiek skiriasi radiatorius apdaila ir taip toliau, bet tai vat. O prieš tai buvo tėvų automobilis, 65 metais jau klubo Volga turėjau su vyresniu šturmanu, bet aš užvairavau. Tai jau ir važiavom Leningrade, sąjungos čempionatą nevažėdė, paskui čia rudeniop Kaune, dar tada trasa buvo ten Šakių plentas, kelias į Kačerginę nuo Kauno, iš Kačerginės toks trikampis. Tai aš buvau, man atrodo, antras tada. Paskui važiavom į Baltarusijos čempionatą, Rally Belarus, ir su šturmanu tris paros sunkus ralis buvo, keliai šiaip savo, ir tuo metu apie scenogramas nieko nežinojom, ir užėmėm pirmą vietą. Tai vat, esu Baltarusijos čempionas, spartakiadas nugalėtojas, 10 kartų Tarybų sąjungos čempionas, 4 kartus spartakiadas čempionas, 3 kartus Rusijos čempionas, vat aš Iževską važinėjau. Tai, bet Lietuvos čempionų, ralio čempionų nesitėnė neko būti. Taip, nes čia dar nebuvo profesionalus sportas, tiesa, po sėkmingų startų su Volga, mane pakvietė radio gamyklos direktorius Minkus, buvo jisai labai didelis entuziastas. Klubas Banga turėjo ir automobilių sekciją. Ir tuo metu nedeficitiniai buvo zaporožiečiai. Tai jis mums pirko zaporožiečius, mes jas daužėm, jis vėl pirko. Tai va taip irgi buvo gera pradžia, galima sakyti. Nes ten techninė bazė radio gamyklos tikrai nebloga, mechaninis cechas labai rimtas. Na, prisikėlimo bažnyčiai buvo įrengta tada viskas. Aš skaičiau, kad jūs būtent su zaporožiečiu labai stipri avariją esat patyręs, ar ne? Nu, avarija nebuvo stipri, apsivertėm, apakino iš priekio automobilis, dulkės sniegoje, jį apvažiavome, reikėjo supti. Ir vis dėlto šono pradėjo slyst zaporožietis, kupriukas tas vadinamas, ratai po savim. Ir apsivertėm, o tada apie diržus dar nieko nežinojom, šalmus taip pat. Iškritau iš mašinas ir sudurim, gavau per nugarą. Uh-huh. Ir buvo 3 slankstelio kompresinis lūžis. Tai o dar važiavom ten, naktį tai įvyko, dar iki popietės važiavom Latvijos keliais, gana kietais. Iki Rygos, po avarijos, aš gulėdamas jau važiavau. Ir paskui jau mane nuvežė, peršvietė ir nebeišleido iš ligonės. Pragulėjau 7 savaitės ant lentų. Oho, tai čia dar sėkmingai pasibaigė. Tai palyginus tai, bet tai vis dėlto įkvėpė proto biškai daugiau ir viską. Ir aš jai buvau atsargesnis lenktynikas už kitus. Irgi turėjau 17 rimtų avarijų. Bet žinot, tuo metu jau buvo ir diržai, ir saugos lankai, ir šalmai. Tai tokių traumų daugiau rimtų neteko turėti. Vat. Bet visos tos avarijos tai buvo treniruočių varžybų metu. Ir tai, galima sakyti, tam tikras rekordas buvo nuo 66 metų, kai nulėkėm Vokietijoje, demokratinį Vokietijoje, ralis buvo Zaksening, man atrodo. Įlėkėm į mišką maždaug prie 140 vartaliodamis naktį. Tai 9 eglės rimtas, tokias jau kaip neblogas tokias, bet jaunas, aišku. Nulaužėm, dar kas įdomu, kad eglė lūžo 2 vietose, reiškia, čia kur smūgį gavo. Ir paskui po 4 metrų aukštėje lūžo vėl viršūnė, matyt, kada atsverė į priešingą pusę, inercija šiokia tokia. Dar 2 eglės nupjovėm, nes mašina ant šono įstrigo tarp 2 eglių, nebuvo kaip jos ištraukti. Tai, koks automobilis? Buvo jau tuo metu Lada,
kurią mes kaip tik pradėjom gaminti, rengti, ruošti varžybų. Jau būtent čia, jūsų Vilniuje, ruošimo. Mūsų ruošimo, labai geras automobilis, iš tikrųjų labai gerai traukė. Ir prie 140 išėjant iš posūkio paslydo, kaip pasiaiškino, galinis ratas pateko ant išpiltos smalos šalikėlį, jau visai ant asfalto krašto, kai aš atleidau jų išeinant iš posūkio. Jį paslydo, aš ją pagavau, paskui tas smala baigėsi ir mane metą į mišką. Šitaip jau nespėjau tikrai nieko. Ir ten jau tik tai susigūžėm, kad kartais koks bus lys per langą, neįlystų. O kad, žiūrovai, suprast, jūsų ladus, kurios ruošdavot sportui, jau paruošto sportui, vat, kad įsivaizdavimo, kiek jos, ar tai kilovatų, ar arklio gali jau tada turėdavo sportinės? Nu, standartinė 75, mes iki 170 maždaug. Kilovatų? Ar arklio? Arklio galim tuo metu. Tai apie 120-130 maždaug būdavo. Taip, daugiau kaip dvigubai. Svoris lengvesnis būdavo, nes labai daug dėmesio skiriam lengvinimui, taip toliau, tai vat. Tai aš ką norėjau pasakyti, kad po tos avarijos 66 metais, 12 metų važiavau raliuose ir laimėjom nemažai, ir sąjungos čempionatų dar nemažai po to, ir viską be įbrėžimo. Oho. Tai čia rekordas galima sakyti tikrai, nes šiaip visi kažkur sykiai metus skaldavosi. Man sekėsi geriau, taip sykiai 2 metus, galima sakyti. Bet kai tokia ilga mano tarnystė buvo ir rinktiniai sąjungos irgi visiems ten buvo įgrįsęs, nu kur, nuo 68 iki 88, 20 metų. Tai ten pasikeitė kelios kartos, galima sakyti, per tą laiką. Galima sakyti, kad tam tikras rekordas gal net ir profesionaliam sportui. Turėčiau pasakyti, tai nebuvo religija, kaip dabar krepšnis, bet tikrai drąsiai buvo galima pavadinti sportu numeris 2. Nes pavyzdžiui, jau Suomijai važiuojant ralį, ten aš 12 kartų važiavau pasaulio čempionato etape, tai būdavo taip, kad jau lieka 2, ten porą kilometrų iki ralio, reiškia, greičio ruožo starto, jau keliai užstatyti mašinom, visi kita, tų žmonių šimtai tūkstančių žiūri. Pavyzdžiui, Anglijoje skaitydavosi, kad ten porą milijonų žiūri tą ralį, pervažiuodami dar iš greičio ruožo į greičio ruožą. Tai galvoju, o, kad taip ir Lietuvoje būtų. Grįžta mes į Lietuvą ir kaip tik Lietuvoje sąjungos čempionatas. Berkinėje, man atrodo, buvo centras. Ir žinot, kai važiuoji link greičio ruožo ir tu matai vėl 2 ten ir daugiau kilometrų iki starto, tas pats po finišo pristoja šalikeliai automobilių viens prie kito, nu tai tikrai paglostė širdį, reiškia, pas mus tikrai irgi. Buvo mylimas sportas ir paskui ir dabar, aš manau, susirinka tikrai daug. Aišku, dabar ir kiti automobiliai ir visa kita, bet pas mus buvo viskas jau nušlifuota iki sekundžių. Ir sekundės dalis greičio ruožose, o sekundės dirbant mechanikams. Nu, jeigu įsivaizduojat, kad Žigulio pavarų dėžę dieną lauko sąlygomis pavertė mašiną ant šono, keisdavom per 8,5 minutės, oho, naktį per 9, tai ne tai blogai, amortizatorių pakeist 4 minutės, galinio tilto reduktorių 11 minučių, visą tiltą pakeist vėl 11 minučių, bet nu, dar reikėdavo oro iš stabdžių sistemos išleisti, bet irgi į tą 11 minučių tilpdom. Tai mes jau galėjom, pavyzdžiui, tokiam ralyje kaip Graikija, ir kitur profilaktiškai keisti agregatus, taip kaip ir darė, reiškia, tie pasauliniai važiuotojai. Tai ir mes praktiškai į užsienį nuvažiavę su savo 8 metrų ikaru, su turistiniu, kuris buvo įrinktas mėgomom vietom, su dirbtuvėmis ant ratų, su savo techninės pagalbos mobiliais automobiliais, iš pradžių Latvijos bazėje, paskui, jeigu prisimenat, buvo tokia avija, čekiški, pagal Renault prancūzų licenciją, tokie pusiau krovininiai, nu, uždarė automobiliai. Tai jie labai gerai tiko
reiškia, buvo irgi sudėliota viskas minučių tikslumu, ratą pakeis minutė 40. O kiti darbai buvo sąrašas pas mechanikus, jeigu turim pusę minutės ar 40 sekundžių sustoti, nes kad nepavėluoti laiko kontrolės punktą, techniniai kontroliai, ką reikia žiūrėti, jeigu yra minutė, jeigu yra 2 minutės, jeigu yra 5 minutės ir taip toliau, ką turi mechanikai, jie atsakingi buvo ir už automobilio, na, pas mus gamyba buvo sportinio automobilio, tai ir už pagaminimą, o trasoje mes išvažiuodom treniruotis į trasą, mechanikai treniravosi agregatus keisti ir techninės pagalbos automobiliai būdavo įrengti taip, kad kiekvienas įrankis turėdavo savo vietą ir sugrupuota taip, kad, pavyzdžiui, jeigu reikia keisti pavarų dėžę, kad ten atidarai durelės techninės pagalbos, kad tau visas komplektas, viskas ką reikia čia. Automobilio kėbulas irgi pritaikytas, kad savo būtų lengva praeiti su įrankiais ir taip toliau. Mano automobilio sporto pradžia buvo ir materialiai, ir techniškai sėkmingiau susiklosę, nes aš su tėvų mašina jau galėjau iš tikrųjų važiuoti ir parodžius rezultatus. Visai kitai, ypač po to patvedžiamos komandinės ralių, kur aš tikrai gerai pasirodžiau. Jau paskui man patikėjo ir klubo mašina. Ir aišku, vėl daugiau buvo pavydo galbūt tarp sportininkų, nes kada 67 metais Ižesko gamykla pradėjo, vat, modernus požiūris buvo vis dėlto palyginus su Maskva. Maskva, va, mes viską patys. Jie nieko net neprisileidžia. Ir taip toliau, ten buvo taip, kad jie ir pasiūlė kaip tik Lietuvai, kadangi Lietuvoje buvo ir sąjungos čempionai, ir, pavyzdžiui, Vykis Oleko trečias buvo sąjungos čempionate 65-ais, man atrodo, metais. Ir taip toliau buvo tikrai pagarsėjusi, kad yra gerų vairuotojų. Davė 3 automobilius ir gavosi taip, kad aš tuo metu buvau jaunas perspektyvus, bet matyt per jaunas ir per perspektyvus, kad tie, žodžiu, vyresnieji nutarė, kad man dar reikia mokytis ir taip toliau nuėjo mano mama auklėt, kad ką jūs leidžiate, čia jis jam dar reikia mokytis, visą kitą kažkokią. Nes, nu, 3 mašinas, o norinčių daug daugiau ir taip, ir be brunzas. Baigėsi to, kad aš išvažiavau į Ižesko gamyklą dirbti. Tada tie patys žmonės pradėjo kalbėti, va, išdavė Lietuvą, išvažiavo. Jums tiesiog reikėjo vairuoti, būtinai vairuoti. Taip, ir ten kaip tik pavyko, kadangi ten buvo pradžia. Ir kaip tik iš esmės buvo Izotovas čia Lietuvos. Jeigu žino, teko girdėti motociklininką tokį, gal Izotovą vyresnį, jo sūnus buvo ten. Ir taip pat treneris tikė. Buvęs pasaulio sąjungos čempionas kaip treneris ir vis dėlto mes pamėginom ir tai pavyko padaryti iš tikrųjų vakarietiškai, kaip sakiau, kad reiškia sportininkai, vairuotojai atsako už važiavimą, jie dirba trasoj ir laiką praleidžia pagrinde, treniruojasi, šlifuoja, mokosi važiuoti. Mechanikai ruošia automobilius ir atsako už tą savo paruošimą. Ne taip, kad ir pas mus įprasta buvo ir gar net reikščių. Aš turiu pats viską padaryti. Jeigu tu darai automobilį, tu nesitreniruoji. Taip, darai savo darbą. Taip. Ir tai pavyko įgyvendinti ir tą prasme, kai net ir užsienį, kaip aš ir jau paminėjau, nuvažiavę su visą techninė įranga, su visa komanda, automobiliai jau būdavo iš pradžių ant tų priekabėlių, prie techninių automobilių, prie Latvijų, prie tų avijų, paskui jau su autovežiu visą susidėdavome. Tai eidavo kitų komandų, net ir firminių, žiūrėti, kaip pas mus viskas padaryta. Ta prasme, aptarnavimas. Na, dabar ralis pasikeitė, jis ten daug trumpesnis. Trumpi tie ratai nedideli, jeigu Graikijoje važiuodavom virš 3000 km, 2000 km reikėdavo stenogramą rašyti, nes kitaip nespėsi
Nuvažiuoti. Knygos kelios turbūt. Taip, šešios kontorinės knygos. Pas man yra nuo apie automobilius. Rado. Tai dabar vat, nereikia ir tos stacionarinės servisus yra gerai, aišku, viskas įrengta taip toliau, bet tai irgi įsirengia. Nu, galų gale paimkit Formulę 1, 2,5 sekundės, kad nu, tai gal net ir mažiau ratus pakeisti. Taip, aukščiausias, tai aišku, to nepasieksi, bet reikia stengtis. Tai dabar truputį apie automobilius pereikim. Kiek šiuo metu turite automobilių? Vat man įdomu bus palyginti, nes bus dar antra klausimo dalis. Nebeturiu, nes aš 3 metai gyva. Neformai taip galima sakyti, jeigu gražiai pasakyti. Tai paskutinis mano automobilis buvo tikrai geras. Aš manau, tai buvo technikos viršūnė, bet nu, teko parduoti, nes leasingas brangiai kainuoja, o dar neaišku, kaip ten kas bus. O koks tai buvo automobilis? Tai buvo Lexus'as Coupe LC500. Uh-huh. Tai reiškia 8-cilindrų variklis, 5 litrų, 477 arklio jėgos. Ir turiu pasakyti, kad tai ko gero buvo, nežinau, kad prieš tai buvo ir Bentley'us, ir Rolls-Royce'as Coupe, ir Bentley Continental R. Vis dėlto ir techninė prasme, na, aš nežinau kito kol kas automobilio, su 10 pavarų automatinė pavarų dėžė. Vis dėlto 9, taip, 8. Su 9 galiu įvardinti iš karto. 8, taip, 9, vat, ir Mercedes'as, ir Range Rover'is. O aš bent kol kas, nu, ne dabar, ne taip jau paskutinį metą ir domiausi, 10 pavarų. Be to, pavyzdžiui, vėl, jeigu tu važiuoji su Bentley'um, su ten beveik 7 litrų variklis, važiuoji 140, tai tau 14 litrų. Važiuoju 150, 15 litrų kūro sąnaudas, važiuoju 160, 16 litrų kūro, maždaug, aišku, labai lengva sužiūrėti. Su šito važiavom į Taliną, tai važiuojant 130, 140, vėliau 100, ten kiek ten leidžia kelių eismo taisyklės, važiuojant 130, 8,5 litrų. Tai yra skirtumas vis dėlto, nežiūrint didelio litražo. Jis tiesa be turbinos, bet tai turbino nelabai jau reikia, nes... Nu, ir aerodinamika gerokai turbūt geresnė negu Bentley'o. Taip, taip, tai nėra kalbos ir svoris mažesnis. Tai vat paskutinis buvo toks automobilis. Tiesa, turėjo elektrinį Jaguarą prieš tai. E-Pace'ą šitą? Kol, taip, kol nepamačiau šito, kaip tik Jaguaras laimėjęs buvo, reiškia, kaip metų automobilis pasaulio. Metų ekologiškiausias automobilis ir dizaino prizą laimės pasaulio, kaip tik čia prieš 4 metus ar buvo 5. Tai va tik tai vienas įkvažiuoju į miestą, prasilinkiu su to kupė, pamačiau kupę netyčia, kas per automobilis. Nu, matėsi, kad Lexus'as kaip pradėjo domėti, nu, tai jau nebeišlaikė širdis. Bet tada su to vis tiek sportinį kupę į miestą, kas jam važinėti, nu, nei šis, nei tas. Be to, Tai tada teko įsitaisyti dar elektrinį Fiatuką 500. Mm. Iš Kanados, jų dar tada negamino, čia jie paskui taip pasirodė Europoje didesni. Iš Kanados importuotas, nebrangus palyginus. Ir va, naktį pasikrauni čia į miestą, puikiausiai suvažinėjo elektrinį. Taip. Po Jaguaro, tai tada buvo tokia kombinacija, kuri visai nebloga iš tikrųjų. Tas Fiatukas ir nu, net 3 biškai daugiau metrų. Tai visur yra kur pastatyti. Taip, taip. Jie be problemų ir viską. Ir pamiršau, kas yra degalinė, nu, kol neišvažiuodavus iš to. Gerai, tai antra klausimo dalis, apie kurią sakiau. Ar atsimenat, kiek daugiausiai vienu metu esat automobilį turėjęs? Virš 100. O dabar jau jie kolekcija. Esti kažkur pas kolekcininkus ar muziejus? Matot, gavosi taip, kada jeigu teko būti Litexpo buvo, aš ten 2-3 metus nuomodavau, pirmą antrą salę. Tai ten buvo išdėstyta ir buvo ekspozicijos, reiškia, ten galima sakyti net ir kelias, viena padaryta sportinio automobilių, kadangi pas mane buvo irgi tokius ir Porsche, ir Aston Martin Vantage, kuris 557 arklio, jeigu jau tada buvo. Ja. Tai buvo ten tokių automobilių, paskui vat, buvo jau tuo metu ir dakariniai automobiliai, buvo pastatę žmonės ir visa kita buvo viena mažesnė salė, pirmam aukšte skirta tokia sportinė šlovės, galima pavadinti salė, antram aukšte buvo
Vat limuzinai, kadangi kai pardavau verslą 2000 metais Norvegam, nu tikrai ten jie nupirko, ne, padorai sumokėjo. Tai tada kaip tik buvo mintis daugiau užsiimti muziejininkystę ir pradėjau galvoti, ko kaip tik Europoje čia trūksta. Nes ir pagalvojau, kad tikrai trūksta žinių, informacijos apie amerikiečių automobilių pramonę, nes taip kitur visur visko pilna čia pas mus. Ypač jeigu nuvažiuoju į užsienį, prašau, tų muziejų tikrai daug, bet vat amerikiečių tikrai trūksta. Tai per ką parodė tą, reiškia, pramonės augimą amerikiečių vystimasi, nu, per Kadilaką turbūt pats rimčiausias dalykas būtų. Tai pradedant 1904 metais, baigiant 97, pas mane buvo virš 60 Kadilakų, limuzinų pagrinde, nes limuzinai labai įdomu, jie, nežiūrint, milijoninės pramonės keitėsi, praktiškai kasmet vis šiek tiek kažkas pasikeizo ir kai sustatai, pavyzdžiui, pametinukus, vat 58, 59, 60 arba 52, 53, 55, pavyzdžiui, jie jau skiriasi. Oho, tai kai greta susatai labai įdomu. Tai vat buvo prezidentė automobilių dar tokia kolekcija, įskaitant vat ir amerikietiškus, ir Johnsono administracijos Lincolną ir kitus, buvo ir tokių pseudo sportinių kupe, didžiulių kupe amerikietiškų, bet irgi Kadilakai, žodžiu, vėl buvo praseita. Čia ko gero, gražiai. Ar vienas iš tokių nestovi tik tai automuziejui? Galima zaiktas, bet tai principe paskui baigėsi to, kad kai reikėjo tikrai labai brangiai mokėti, neturbūt nesakysiu kiek, jeigu kai arba pasakysiu, kai bus išimta, tai jau pasidarė tokią naštą, aš jau nebegalėjau išlaikyti. Siūliau ir kultūros ministerijai, ir, reiškia, ekonomikos ministerijai, kad tai padaryti rimtą muziejų, kaip tik retro pastatai, Litexpo pirmą, antrą salę, nu tikrai jinai turi savo šarmą. Muziejai labai tiktų į padaryti rimtą muziejų, ne tik brunzos kolekciją, kiti kolekcionieriai, kad galėtų suvežti antresoliuose motociklai, dviračiai ir taip toliau ir taip toliau. Tikrai būtų pilnavertis muziejus, kuris būtų ir galima ir save atsipirktų, ir išlaikymas tikrai nekainuotų. Ekspozicija jau čia būtų tikrai kolekcionierių reikalas. Nesutiko, kaip tik da, pradėjo rašyti, kad čia, mato, čia pelnas man visą kitą, nu, kiek aš galiu mokėti tada dar litais. Turbūt, kad tai, aš. Bet 23 tūkstančiai į mėnesį. Tai šitą nešposai buvo, paskui jo mano resursai išseko statyti, o tikrai aš jau čia lenkiuosi žemai Alfredo Tučiui. Jis vis dėlto sugebėjo suderinti savo verslą, nu, statybinį pagrindą remontą su savo hobiu. Ir vis dėlto jis daug investavo į tą taksiparką ir tikrai padarė puikų muziejų, nors tai gerai. Kažkada jis turėjo trakuose, nedaduko mėgino plėsis, bet jį irgi užspaudė, mane užspaudė tą prasme čia. Būtiesa buvo nupirkęs Lentvario dvaro, reiškia, arklydės ir sandėlį šalia. Muziejus mano buvo nupirkęs ir galvojom atstatyti kaip tik ekspozicijai, reiškia, ir taip toliau. Bet padarius apmatavimus, visą kitas sandėlis stipriai sugriuvęs, porą milijonų litų reiktų tik remontui. O telpa 45 automobiliai, o pas mane jau 60 buvo tuomet. Tai žinot, pažiūrėjom, kad jau tikrai neverta, bet to aš vis dėlto maniau, kad ką tai ypač turint tokio kaip Litexpo, tikrai labai tinkama vieta, kuri žmonių srautai dideli ir viską. Ir galų galę paimkite patį Ženevą, Palexpo, taigi yra prie aerouosto,
Ir ten pat yra dar be visai kitai muziejus. Tas pats Rygos muziejus nuostabus. Taip, taip, bet ten, ta prasme, geografiškai čia eina žmonės į kažkokias parodas, jeigu kas nebuvęs, o kas ir buvęs, nekalbant apie užsieniečius ir taip toliau. Tai vis dėlto čia buvo Europai, pripažino ir iš Rygos ar Latviją atvažiavę, kad tai Europai kito tokios kolekcijos nėra amerikietiško automobilių, kad tai geriausia Europai pripažino, bet dėja, kada nebeliko pinigų, teko jos vat, kaip tik su aukciono kojais, aiškiai, jie padarė katalogą, Maastrichte padarė atskirą paviljoną, kai vyko paroda tenai automobilių, ir per 2,5 valandas pardavė 65 automobilius. Nu, tai paskui tie likučiai, ten vieni čia, kiti buvo neparduoti, vėliau parduoti. Taip jie išsidalino kažkiek vat, muziejų. Tai taip ir neliko nieko, viskas išdraskyta, galima sakyti. Tai vienas dalykas, kurį irgi, kaip ir nemažai kitų, su minuso ženklu teko. Nu, gal galiau to. Buvo pas mūsų gamykla EVE eksperimentinė, Vilniaus autogamykla. Buvo sportinio automobilių įmonė ir orientuota į 200 automobilių gamybą, 200 automobilių gamybą. Beveik 5000 kvadratinių metrų, kur galima buvo viską daryti. Puikus mechaninis cechas, visa kita. Ir B grupės pasidarė nuo 67-8 nebereikalinga B grupė. O A grupė liko tik tai pasaulio čempionatas Aralyje. O A, ką reiškia A grupė? A grupė tai reikia gaminti 5000 automobilių metus. Jo. O B grupė 200. Tai 200 mes buvom pasiruošę gaminti ir buvo padarytas prototipas ir su varikliu jau su turbokompresoriumi apie 260 aklygų. Kuriais metais turėjo startuoti? 85-ais jau turėjom prototipą, 6-ais jau buvo galima ir gamybą jau pradėti ir buvom sutarę agregatus MG 3,5 litro variklis su visais ratais varančiais transmisiją, kad galbūt net pirkti, galima sakyti, komplektuoti ir gaminti 200 automobilių, kaip panašiai buvo padaręs Prancūzijoje Pokas importuotojas Ladu, su Porsche agregatais į Dakarą buvo padaręs Samara. Tas pats buvo padaryta variklis patikimas, visais ratais varantis automobilis, jis jau galėjo tapti konkurencingas ir tarptautinio arenoje, nors kiek mes įstengiam tiek konkuravom su paprastais žiguliais padarytais, bet irgi jau maksimumas padarytas, kas buvo įmanoma žiguliui padaryti, už tai buvo rezultatai. Šiokia tokia vis tiek ir vat, šeštą vietą absoliučiai įskaitoje pasaulio čempionate Akropolyje ir paskui sušalyse yra čia tų duomenų daug. Ir rezultatų buvo neblogų, galima spręsti iš prizų. Bet jūs net ir kėbalą lyjot patys, ar ne, automobilio? Ką? Ne, mes buvo komplektacija 038 per autoeksportą, visi to autoeksportas čia prispaudė Toliatį, kad būtų, reiškia, kiek įmanoma, vis dėlto padėtų mums, nes šiaip tai jie žiūrėjo kaip į konkurentus. Tai mes gaudom 11 su 1,6 variklių, tai jau buvo, reiškia, speciali komplektacija. Ir taip pat buvo be tos, be mastikos, be antikorozinių dangų, be nieko žodžių, kad būtų lengvesnis ten jas nukrapštyti, tai nedaug dėlė, neįmanoma, ko gero būtų. Tai vat gaudom toliau, Metalexas čia, kai mums darydavo aliumininės duris, ir kapotus priekingo, ir motoro, ir bagažinės dangtį. Lankus, kol buvo galima aliumininius, irgi čekai čekų Metalexas darydavo, kai paskui jau uždraudė Tarptautinė federacija aliumininius, tada jau metalinius mes patys galėjom daryti. Nes aš vis dėlto bijojau pas mus dirbti su tokiais metalais kaip aliuminis, ypač lankai, kur gyvybė yra pavojingi dalykai. Tas pats su titanu irgi, nu titanas, aišku, titaną mes naudojom ir
apsaugom variklio, taip toliau, galų gale variklio mechanizmą voštų lengvinant. Tai naudojom titaną likštutėms voštų, kad būtų lengvesnis. Patį voštų irgi darydavom iš kamazo. Na, kadangi prie autoremonto gamyklos buvom Vilniaus, tai nebuvo problema tų kamazo išmetimo voštų. Jie tikdavo pas mus ir išmetimo, ir įsiurbimo. Gal voštuvams su 7, ne 8, 7 mm stebelių, tai iš karto daug lengvesnis voštuvas, didesnio diametro ir taip toliau. Na, galima sakyti, pusę darbo, maždaug turbūt apie 1000 valandų, tai vien variklis būdavo, o kėbulas, važiuoklė, visa kita, maždaug galima sakyti, kad tai buvo 50-50. Su varikliu būdavo labai daug darbo, nes tada kompresorių nebuvo, įpurškimų nebuvo, nu, bet buvo geri karbiratoriai, Delorto arba Weberiai. Vat visa kita, sankabos jau, aišku, šitas mūsų nelaikydavo. Tai buvo Zaks, amortizatoriai, Bilšteinai geriau vis dėlto buvo už Zaksas. Buvo daug ko importo, aišku, šviesos jau reikėdavo, arba, nu, pagrindė Sibija papildomas šviesas. Paskui Karela atsirado pagrindinės lempos, kur 100 vatų, viena lemputė ilgom šviesom, kita trumpom 55 vatų. Halogeninės tada tiesa, aišku, kelėdų tada dar net nežinojom, kas tai yra. Taip, kad buvo ten importo, galima sakyti. Bet patys sukonstravom ir čia Lietuvoje buvo gaminama paskui pavarų dėžės tam pačiam seriniam korpuse, 5 pavarų dėžė, kumštelinė be sinchronizatorių. Tai žymiai pagerino dinaminės automobilio savybės, taip pat pagreitino persijungimą. Vat, ir, na, buvo automobilis, jeigu ten lyderiam 5-7 sekundės pralaimi kažkur Čekoslovakijos sudėtingose keliuose, tai nedaug. Vat, paskui tie patys greičio ruožai, 89-ais prisimenu, jau aš važiavau už Lietuvos automobilių klubą, uždarodė B grupę. Ir A grupė, tai serinis automobilis, tai su 7-uku, reiškia amortizatoriai, galima sakyti, ten jau buvo papildomų nestovėjo ir sunkus automobilis. Tai ten, kur aš 5-7 sekundės pralaimėdavau lyderiams su Žiguliukų, vat, jau B grupės paruoštų, padarytų mūsų. Tai pasidarė 15-20 sekundžių, žinai, iš karto didžiulis skirtumas. Taip, kad va. Dabar dar viena tokia, žinau, istorija. Jūs ruošdavot, truputėlį kalbėjom, Lada sportui. Tas Ladas pirkdavo ir užsienio šalių lenktynininkai. Aš skaičiau, kad jiem labai patikdavo tos Lados, nes jos važiuodavo puikiai, o kainos būdavo šiek tiek mažesnis negu vakariečių automobilių. Nu, ne šiek tiek. Aš taip švelniai patikiu. Ir jie galėdavo treniruoti. Ir mum, tam pačiam, vat, mūsų minėtą muziejų lankantis, trumpai užsiminė apie 5 žiguliukų išmainytų į vieną Porsche istoriją. 2 žiguliukus. 2 žiguliukus. O va, mums sakė 5. Nu. Tai gal galit papasakot mums? Taip, tai buvo gana ilga papėja, užtruko gana ilgai, nes tai reikia daryti per užsienio prekybos ministeriją Maskvoje. Na, kai aš ten, pavyzdžiui, parodėjau, bulgaras Kolevas Albenoje miesto gatvėmis lenktynės su Porsche. Aš su Žiguliuku. Ten išvažiuoti paskui atlinkelį, taip į pakalnę, žemyn, Albenai vėl paskui įlendė į miestą. Ir aš taip turėjau tokią principą, daugiau 8000 variklio nesukto, ten į pakalnę jis įsibėgėjo, įsukė didesnį. Aš suzdėt, greičio lenktynėse mes davau laisvą pavarą, kad nepersuktų variklį. Tai aš manau, kad tas su Porsche kodavas to nedarė, su Porsche karjera. Ir per 5 ratus aš prieš jį laimėjau 5 sekundės. Oho. Su Žiguliuku. Oho. Tai va, nu, jis, aišku, tai ne Čiubrikovas, Čiubrikovas tuo metu su Renault Gardiniu važinėjo. Ir tai mes ten dar pasirungtyniaudavom ir su Čiubrikovu. Tai po to jie nutarė, kad reikia tokių Žiguliukų įsitaisyti. Ir buvo iš jų pusės pasiūlymas tikrai įdomus. Reiškia, Porsche naudotas, Porsche Targa,
77 metų, o visas tas vyko 79-ais, tas apsikeitimas. Poros metų. Jo, poros metų. Jį buvo Koliovo treniruočių mašina, gražius tokių galinis stiklas, paskui Targos nebegamino, prieš kelis metus vėl pradėjo gaminti tokių panoraminių galinių stiklų. Taip, kur išsiemas stogelis. Labai, tada dar ne, stogelis nusimdavo, bet stiklas nevažinėjo ten pirminant. Tai vat, 20 tūkstančių praėjusi, graži, spalva, visa kita. Bet ruošta sportui jinai buvo? Ne, ar nieko ne, atvinė? serinis, nieko nebuvo daryta. Į treniruočių buvo, jo, bet tokia, nu, paprasta. Tai, žodžiu, sutarėm keisti į du žigulius. Žiguliai tuo metu pas mus, reiškia, buvo iškalkuliuota į 15 tūkstančių markių vienas žigulys. Du žiguliai 30 tūkstančių markių. Porsche, tokio, maždaug tokio amžiaus, naudotas, 2 metų, tuo metu pagal katalogus, kadangi užsienio prekybos ministerija turėjo visą tą, paskaičiavo, pasitikrino, kad tai maždaug 35 tūkstančiai markių. Tai tokiu būdu pasidarė tas projektas, reiškia, finansiškai tai teisingas. Va, tai, nu, aišku, buvo tam tikras geronoriškumas, bet to mums reikėjo, kaip prototipo, mums reikėjo į ką pasižiūrėti vis dėlto. Kaip mes, jau gamyba pas mus vyko jau 3 metai, rimta gamyba jau, atskiras varas buvo prie autoremonto gamyklas, vėliau atsiskirim į gamyklą. Ir, žodžiu, ilgai ten buvo stumdomasis tais popieriais, baigėsi to, kad mes pakrovėm du žigulius, nuvarėm į šitą Renį, prie Odesos uostas Renį, Dunojum, jie nuplaukė į Bulgariją, o bulgarai, kada ne iš karto gavo mūsų mašiną, tada pakrovė Porsche ant konteinerio viršaus, uždėjo ir atlūkdė į Renį. Žodžiu, tą Porsche ir aš nuvažiavau, jos ten pasiėmiau. Nu, tai kaip pasakęs, buvo ten įkišti ir pavarų dėžė įtrūkusi, žodžiu, nu, patreniruočiau, matyt, niekas per daug jos nesaugojo, to labiau, kai atiduot. Bet, nu, na, man tai buvo labai gerai, be visa kito dar ir to, kadangi visą laiką ir iki noryto, galima sakyti, naktis su sportinio automobilių gamyba ir problemos techninės ir kaip tik statyba ir visa kita pradėjom statyti atskirą įmonę. Ir tikrai buvo labai sudėtinga. Ir aš neturiu laiko treniruotis. Ir varžybų jau tada irgi mažiau važiuodavau pats, daugiau kaip inžinierius. Ir man buvo labai gerai palaikyti sportinę formą važinėjant darbo klausimais. Tai buvo oficialiai leista man kaip, reiškia, vyriausiam konstruktoriui, bandymui automobilis, ką turėjau. Ir čia jau Respublikinės autoinspekcijos viršininko pasirašyta leidimą nesilaikyti greičio apribojimų. Tai jūs 79 metais prisivarėt Porsche karjerą į Lietuvą. Taip. Ir turėjo teisę viršyti greitį. Kaip? Ir turėjo teisę viršyti greitį. Taip. Tai čia skamba kaip sapnas mano, kurį aš kartais sapnuoju. Tai sapnas, tai paskui kažkaip netyčia sužinojo gražulį Seimo narys, jau čia nepriklausomybės metais. Ir jisai pradėjo reikalauti kelių policijos, kad jam duotų. Nu, tai čia buvo tik iš jo, aišku, eilinį kartą pasiekta. Taip, kaip taip, iš visų jo kitų fantazijų. Tai va, aš irgi buvo ir Seimo narys, dar šalia kaimynas buvo. Ar gali būti, kad tai buvo turbūt ne tik tuo metu vienintelis, bet gal ir pirmasis Porsche į Lietuvą pargabentas? Taip, paskui atsirado dar vienas Porsche. Man atrodo, kad sąjunginė ten Maskvoje autoinspekcija turėjo likti geltonai dažiai. Bet tai jau buvo vėliau, tai buvo pirmasis Porsche. Tai jūs pirmąjį parsivežėt ir taip, dar galėjote iš... Taip, oho, nu skamba kaip kažkas iš kino paskui filmą. Mėginom dar kartą, vieną po poros metų atsirado Renault 5 Turbo. Jeigu žinot, gale variklis. Irgi B grupėje jisai dalyvavo. Tai B grupėje ir kaip tik jis labiau atitiko tą žodžio reikalavį, tai ką mes darėm, norėjom daryti prototipą su gale varikliu, žodžio visą kitą, kur kaip tik daugiau mažiau
mūsų tas prototipas buvo kažkuo panašus. O pas mus, kaip pasisekė dar tą prasme, kad autoeksportas, kadangi autoeksportas finansuodavo iš žemės į užsienį, ir į kapitalistinę šalis tai autoeksporto čia buvo jau programos, reiškia, kaip reklaminiais tikslais. Socialistinėse šalyse tai buvo tas socialistinių šalių taurės varžybos ir taip toliau visokios. Tai buvo taip, kad kai autoeksportas pamatė, kad mūsų mašinos tikrai yra daug geresnės ir už toli ačio paruoštus automobilius, nekalbant jau Maskvos, Maskvičius ir taip toliau, tai buvo pasakyta taip, kad vat, automobiliai į kapitalistinę šalis tik tai ruošti Vilnių. Tai toliačiai buvo spriktas didelis per nosį. Ir taip ir buvo. Mes gaudom paskiras ir paskirą jau, aišku, parašyta, kam jos skirtos, taip toliau. Dalis likdavo mums kaip sąjungos rinktinės nariams, dalis kitiems. Ir galiu pasakyti, paskui vis dėlto pavyko susitvarkyti irgi tam tikrą bendradarbiavimą su toliačiu. Ten generalinio direktoriaus pavaduotojas eksporto klausimais, jisai buvo kažkiek priverstas labiau skaityti su autoeksportu, kadangi visa užsienio prekyba ėjo tik per autoeksportą, paskui jie patys po 90 metų pradėjo patys prekiauti jau. Tai tuo metu jis turėjo įsiklausyti, tai vat pavyko ir komplektacija, pavyko gal kai kurių leidinių iš jų, taip toliau. Ir galiu pasakyti, kad vat 85 metais važiavom į Naują Zelandiją į pasaulio čempionato etapą. Po to tai buvo didelė komanda, reiškia, du automobiliai dalyvavo Australiją, po to buvo ten tokia tipa kroso, tai ten jau Nivos iš gamyklos. Bet kas įdomu, kad reiškia, ar mes ruošėm tris automobilius, vieną, reiškia, vietiniams darėme, ir vieną, ir du automobilius, vienu važiavau aš, kitu automobiliu važiavo Toljačio automobilių gamyklos ekipažas. Važiavo su vilnietišku automobiliu. Esat lenktyniavęs daugybę skirtingų automobilių nuo sovietinės technikos iki savo gamintų, iki modernios technikos. Ar koks nors automobilis įsiminė kaip labiausiai tinkamas jum, būtent lenktynėm, pats geriausias, kurį labiausiai jautėt, labiausiai kontroliavot? Grinai pagal jūs, nes aš su lenktynikais kartais pasikalbu, tai turi. Matot, galima sakyti, kad pirmas automobilis su vakarietišku, su kuriuo važiavom, tai buvo Nürburg Ringo 24 valandų lenktynės. Tai buvo 98 metais, tai buvo Porsche. Kaip tik, kadangi mes turėjom tam tikrus ryšius su vokiečių vieno tuningo firma, kai kurias gaminom jiems detales, net varikliui tas pačias, pavyzdžiui, titanininės voštų lėkštutės, visą kitą. Tai jie mums išnomavo automobilį 89 metais. Buvo tikrai labai gerai paruoštas automobilis. GTN grupės, toks serijinis galima sakyti. Bet tada Nürburgringe buvo labai vienintelis ir buvo Porsche, nes buvo reglamentas visiškai prieš Porsche. Ir man, pavyzdžiui, reikėjo į Porsche dėti dešiniai pusėj 90 kg svorį. Kad per lengvą? Taip, pagal reglamentą. Paskui gerai svorį įdėjus, pasirodė, kad bendras automobilis svoris per didelis padangoms. Nėra padangų, kurios laikytų tokį svorį. Vėl paskui šiaip taip, man atrodo, kad Pirelli vis dėlto atrado reikalingas padangas. Paskutiniais metais turėjom tikrai labai gerą automobilį Audi bazėje, 1,8 litro variklis, bet jeigu metai prieš tai buvo DTM-as tas vadinamas, Deutsche Touring Meisterschaft, ten 280 arklių, jeigu 2 litrų variklį, čia buvo 1,8 su turbina, virš 400 arklių jėgų, kas Nürburgringui labai gerai, vis dėlto visi varantys ratai, nes ten, jeigu pradeda lyti, tai ten nedaug dieve, dangos labai įvairios tam 25 didžiajam tam rate, ir ten labai sudėtinga važiuoti. Prisimenu, su Porsche papuolėm į lietų, tai važiuoja 60 km greičiu žemynį pakalnę, spaudė stabdžius, nestabdo, o jį tik greitėja.
Tai su slikais, nes ne, kaip tik dar pravažiant pro boksus nelijo, nuvažiavom toliau, pradėjau lyti. O 25 km reikia važiuoti iki bokso, tai ne 3, ne 4, ne 5 km. Tai vat buvo ir tokių šposų, bet Nürburgringą baigėm. 98 aš baigiau, bet po nedidelės avarijos į Maškos buvo pažeista ta vadinama granata į galinius ratus. Ir paskui man važiuojant likus valandai maždaug iki lenktynių, nusisuko ir lakiruotis neužteko jėgos, kad vilktų, bet mane organizatoriai datraukė iki, galima sakyti, finišo beveik, bet jau paskui paleido, o ten į pakalnę šiek tiek, tai aš tą Porsche dasistumiau, yra Deutsche ta DSF nufilmuota medžiaga, ėjo per televizijos. Visas 63 tūkstančiai žiūrovų atsistoja plojo, kaip aš tą dasistumiau iki finišo Porsche. Rezultato, aišku, nebuvo, kaip reikiant. Bet štai tai yra istorija. Taip. Sekančiais metais, 99-ais, o tą su Audi jau, irgi buvo, gavo smūgį ten užkišo koks automobilis Sauliui Girdauskui. Po to jau pareičiais aš einu važiuoti. Tik tai ateinu jau važiuoti po poliso, atvažiuoja Girdauskas anksčiau negu reikia, pradėjo buksuoti sankavą, bet persimėtė kėbulas ir pradėjo iš porų dėžės varyti, per ilgesnį laiką pradėjo varyti apalą ant sankabus, nu ten nebuvo šansų jau ką nors padaryti. Nu ir trečiais metais vėl nesėkmingi buvo. Per apšlymo ratą netyčia per sekvencinę dėžę. Vietai ketvirtos pavaros po trečios buvo jungta antra pavara, nesakysiu, kas tai padarė. Ir baigėsi viskas apšlymo rate. Liūdno. Nu ir va, trys metai po trys, po pusę milijono litų šunio ant adegos. Bet geros istorijos iš tas. Geros istorijos. Tai vat šitoje tema aš dar turiu vieną klausimą. Ar per visą gyvenimą yra kažkokios lenktynės įsiminusios, kurios būtų pačios sudėtingiausios ir daugiausiai jėgų pareikalavusios, kurios vat įstrigo? Na, tai visų pirma, turbūt 74 metai vat, Tour d'Europe tikrai sudėtingas buvo, kur pavyko laimėti. Čia apie šitą kalbą. Taip, paskui buvo tas, kaip tik buvo, aišku, organizatorių prizai, bet šitas buvo karalių, kadangi trasoje ir per Jordaniją, ir jisai su Malūnsparniu, jisgi pats irgi lenktynininkas buvęs. Paskui jo sūnus dabartinis karalius, jisai važiavo ralį ir mes ralį Jordaniją 1986 buvom. Jau buvo 10 starto numeris, mano 11. Vienas jis ten su Opeliu 2-litriniu važiavo, dabartinis karalius, tuo metu princas. Tai vat, tai reiškia buvo toliau įsimintinas ralis turbūt 72 metais, kada aš su Maskvičiuku dar įžisko. Lenkijos Europos čempionato etape buvau trečias. Pirmas buvo Pinto Rafaelis Italas su Fiat Spider, tuo metu, jeigu žinot, buvo 124-as Spideris. Antras buvo jaunas Rolis, nu, kaip mes vienmečiai, jisai porą mėnesių jaunesnis už mane, su Fordu Capri 2,6 litro. Tai įvaldė įsivaizduoti ir galingumą ir viską. O aš trečias buvau su Žiguliu. Atsiprašau, su Moskvičiumi. Nu, maždaug 90 arklių, turbūt. Nepalyginamas. Taip, bet jėgas. Buvo labai sudėtingas ralį, ta prasme, kad buvo labai daug lietaus ir buvo labai daug rūko, turbūt net rūko nepavadinsi, tai buvo debesis kalnuose. Nes, pavyzdžiui, aš tuo metu dar buvau toliau, reiškia, nebuvau trečioje vietoje, bet buvo kažkur ketvirtas, penktas. Priekį važiavo Ferencas su Renault Gardini. Tai galinga, nu, irgi nedidelė mašina, bet tikrai. Jisai prizininkų visur daug konferencijos buvo. Aš minutę vėliau startuoju ir tuo metu, kaip tik 72-ais jau buvome pradėję rašyti stenogramas iš Švedijos, atvežė mūsų treneriai ten iš Švedų pasimokė, kaip jas rašyti. Ir mes pradėjom rašyti ir mes su Brumu, mano šturmanu, pagavom, kad čia tikrai labai geras dalykas, tu gali saugiai ir daug greičiau važiuoti.
Tai kuo reiškia, kodėl aš pasakoju apie tą vaizdą, kad debesį važiavom, praktiškai numatomų beveik nulis. Mm. Aš jį kažkur pavijau po 5 kilometrų. Oho, tai labai greitai. Tai, nu, jis be stenogramos, matyt, tuo metu darbu. Taip. Ir aplenkiau ir jis paskui mane neišsilaikė važiuoti pagal žiburis, nes, nu, rūkas taigis. Taip, matai, pagal žiburis gal ir lengviau būtų. Kalnų kelias, asfaltuotas, bet sudėtingas. Tai va tada tikrai buvo labai sudėtinga ir buvom treti absoliučiai įskaitai. Aha. Vat ir taip pat, nu, 76-6 buvo Makropolį, tai jau pasaulio čempionatą. Tai buvo pirmas automobilis padarytas čia Lietuvoje, Žiguliukas jau. Tai, kaip sakiau, 3000 km, 2000 stenogramas buvo užrašytas. Tai irgi, nu, buvo sudėtinga ir buvom šešti absoliučiai skaitai. Tai ko gero, dar buvo 74 metais sąjungos pirmenybės Latvijoje ir buvo kaip greičio ruožas 5 ratai Rygos žiede pravažiuoti ir gavosi taip, kad su 2 velnio galvutė aš taip maskvyčiumi, bet buvom iš Maskvos gatvė su 2 paskirstymo velenais galvutė, tai tikrai neblogai važiavo jis. Ir aš taip renku sekundės, mes pirmaujam su Brumu ramiai ir ten Rygužėlė pastato įsibėgėjai, vienas medinis, ir paskui toks apendicitas vadinamis, reikia staigiai dešinę sukti. Ir man užsikerta akceleratorius pedalas dugne. Ir aš stabdau antrą pauro ir lekiu į tos betoninė tvorelė, nelabai malonė. Tai man teko išminti sankabą trumpam, kad sustabdyti priekinių ratų slydimą. Bet tuo metu, kai aš išminiau sankabą, ten sekundėj gal, ir pat leido, pradėjo slysti uodegą, pagavo. Ir užsikirtas tas pedalas, nu, aš paskui žiūriu, kad pradėjo kalt variklis, nebaigiam. Pasirodo galvutė, voštuvas ten, voštuvai susipainė tarp savęs ten visai. Paskui, reiškia, kaip tik po to, po tos papildomos rungties Rygos žiede buvo pertrauka 2 valandų ar 3, kad pamiegot matyti ir paskui vėl vakare išvažiuot. Ir mechanikai jau vis dėlto sugebėjo, nuėmė tą galvutę su 2 paskirstymo velenais, uždėjo paprastą sportinę galvutę su 1 velniu, bet sugebėjau sutvarkyti, aš ten pamiegojęs atvažiuoju, variklis dirba ir galima važiuoti toliau. Bet, reiškia, už tą nepravažiuotą papildomą rungtį, nes man jau teko pasitraukti, kitai būtų tikrai viskas subirėję. Tai gavau geriausią, blogą, dvigubą geriausią laiką buvo ten toks pagal reglamentą. Tai geriausias laikas buvo 7,5 minutės, aš gavau 15. Tai jau skaitykit nuo geriausio laiko, jau 7,5 minutės. Tai labai daug. Taip, ir paskui dar trasoj kažkur, vėl ten buvo kažkoks kliuvinys, reikėjo ratą keisti ar ką, ir dar pavėlavau 1 minutę, o gal 2, į laiko kontrolį, nu, galvoju, bet paskui. O buvo tokių nedideli, panašiai kaip dabar vyksta, tokie nedideli 7 ar kiek ratų. Tai vis atvažiuojam, vis ten kažkas skaičiuoja, mane nieks nekerpė dėmesį. Nu va, čia sako, va ten Maskvos sportininkas Grigorjevas buvo irgi su Maskvičium. Nu, jau jis gali ir nebevažiuoti, čia treneris paskui pasako įspūdžių stovi. Atsėt jau vis tiek jau čia pirmas ir taip, tai jo pajokavo, žiūrėjau, laikas važiuoto, jis netvažiuoja. Pasirodo, mechanikai kažką darė su varikliu ir supainio už fazės ir užvedant, jam subirėjo variklis, užvedant po pertrauką. Bubnovas tuo metu buvo jau čia vienas iš lyderių, irgi Maskvos lenktynininkas. Aš toks kuklutis Ižeskos sportininkas buvo, tai bet kada, 74, nu, jau ne visai kuklutis. Nu. Tai vat, jis įlėkė kažkur į pelkę ten, kažkas vėl kažką. Paskui niekas ant mūsų nežiūrėjo, mes tai skaičiuojam. Liko, man atrodo, 2 tokie nedideli ratukai, tai, bet paskui liko 1 ir pažiūrėjom, kad pagal greičio ruožus, mum, kad
laimėti prieš lyderį, reikia pusę sekundės greičiau už jį važiuoti vienam kilometrui. Kiek ten buvo, ten 30 gal kilometrų, kiek nežinau. Bet žodžiu, mes baigėm, finišuojam, nieks į mūsų dėmesį nekreipė, kol nesuskaičiavo. Ir mes kažkur 15-20 sekundžių turim. Tai tada jau buvo tikrai... O mes, reiškia, buvom atsidūrę po to 43 vietoj. Po buvo tos baudos didžiosios. Taip, po buvo didžiosios baudos, iš 43 mes pasiekėm pirmą vietą. Čia 42 pozicijos atloštos. Tai čia, aš spėjau, kokį nors rekordą būtų galima pretenduoti. Tai gal nežinau. Ne, buvo dar vienas rekordas. Turiu ne tą pačioj estiško laikraščio iškupą draugui atvežę į Rėminę, 60-mečiai mano. Tai buvo irgi, man atrodo, kažkuriais šiam metais sąjungos čempionatas. Ten po to buvo ralis. Ten toks ir praktiškai vėlai rudenį ir gavosi taip, kad 3 paras reikėjo važiuoti ledu. Tada nežyminių padangų nebuvo, nieko dar su Moskvičium irgi. Tai mes laimėjom prieš antrą vietą su Brumu 48. Minutės ar sekundės? Tai vat, kad minutės. Minutės? Tai buvo irgi, nes dabar jeigu žiūrit, va, važiuoja paras, parą, dvi dienas važiuoja, dabar naktim tiesa mažiau. Dvi dienas važiuoja, 5 sekundės. Tai tą patį Dakarą, pažiūrėkit, važiuoja kiek dienų. Taip, nu, čia dar tie tarpai būna, aišku, susiplaka. Taip, taip, šiek tiek didesnė. Bet ralyje irgi sekundėmis viskas. Taip, taip, be abejo. Tai 48 minutės nuo antros vietos buvo irgi neblogai. Labai stipriai. Bet ten buvo nesąjungos čempionatas, taip, Valdegard gal, ne kaip ten, Valgeranda gal vadinas ir kaip pradėjau, neprisimenu. Tai vat visko buvo per tiek metų. Nu jo. Nu ir gerai, ir turiu paskutinį klausimą, tada gal toks ne visai linksmas, bet kada paskutinės jūsų lenktynės buvo, kada dalyvavot kuriais metais? 16 metais Palangoje važiavau, kaip žinot. 1000 kilometrų? 1000 kilometrų, sudaužiau tada tą Markos sportinį automobilį, bet su BMW mes vis tiek antroje vietoje klasėje, pirmoje turbūt nebūtume prototipų klasėje, ten Čepkauskas buvo labai greitas, tas Markosas, taip sakant, biški tokios ne pirmos jaunystės, sunku pasakyti, kaip ten būtų buvo mums senukams. Bet būtent jūs ir avarija? Tai aš sudaužiau per treniruotus. Ai, per treniruotus. Ir mes važiavom taip. Ir ten matyti su balansu vis dėlto man staigiai ties boksais, jeigu žino, ten yra paskui toks išvažiavimas į tiesę. Ir aš galvojau, ten prisivėjau BMW tokias, galvojau, aplenksiu ties boksais, bet jos žiūriu, ant posūkio aš jas greit pajau, kažkaip ant įsiosios negaliu jų aplenkti. Ir aš taip pasitraukiau iš šoną. Jau, kad tam pasiruoš posūkiai ir jie kažko labai anksti pradėjo stabdyti. Nu, gal tai to priežas, kad aš jau greitai ir pavyzdžiui. Ir man teko irgi labai staigiai stabdyti, dar per anksti aiškiai. Ir ten buvo tokios dažais nudažytos linijos. Tai aš galvojau, kad ten jau paslydau, taip ir galėjo būti. Bet tuo metu, kai buvo balansas biški neteisingas, prie galinį ratai užsiblokavo ir matėsi, buvo pėtsakas, bet paskui tas pėtsakas visiškai tiesus, nebuvo slidimų, nutrūko. Tai reiškia, automobilis pasikėlė ant priekinių ratų ir tuo metu galėjo būti tas dažai papuolę ir staiga slysterėjo. Ir aš net nespoju, jokios įsentrės, jeigu mane nosi į atitvarus, paskui nosiai, paskui dar galų į atitvarus, tai ten tos skedros išlakstė tos plastiko. Žodžiu, nelabai kas liko. Sutvarkyti neįmanoma buvo, važiavom su BMW, antrą vietą užėmėm. Bet tai buvo ne viskas. Buvo 20 metai, tai kiek maniau, 73 buvo jau. Tai važiavom, pakvietė mane, padarė repliką, labai gerą repliką, tarp kitko, pagal galingumą. Pagal viską 11 bazėje, pagal homologacijas, padarė, reiškia, viską, nu, čekai. Ir pakvietė manęs tą repliką važiuoti, organizatorius. Nu, tai kaip nenuvažiuosi, kai kviečia. Ir ten iš tikrųjų susirinko, vat, Jeroševičius, Asas, jis dar vyresnis už mane, buvo tokia grupė susirinkusi veteranų. Irgi. Bet ralis buvo tikrai rimtas, startas ten Vaclavo aikštėj.
žodžiu, kažkur po pietų, tai paskui ir vakarop, ir paskui ir naktį teko pavažiuoti, ir viską, nu, buvo visai rimtas ralis. Ir baigėsi taip, kad aš pusantros dienos atvažiavau, ir paskui jau išvažiavom į sekantį rytą, jau baigiamasis ratas turėjo būti sekmadienį rytą, netoks jau ir didelis keli šimtai, ten už Pragos kažkur toliau ten buvo vietovė, neprisimenu net kaip vadinasi. Ir aš atvažiuoju į startą, dirbo automobilis ir užgesta, dirbo, užsives, dar iš pradžių sėdė, paskui ne, elektrinis benzino siurblys nusibaigė. Ir o pas mus tai jokia problema, buvo sekundžių reikalas, nes visada stovėdavo antras siurblys, tik tai net nereikėdavo, net perjungti, man atrodo, nereikėdavo į bagažinę lįsti. Čia tumblerių perjungi kitas jau. Abu jie įstatyti, kad reikia tik iš vieno į kitą, kad vienas dirba taip, ir iš karto atsarginis įdėtas. Tai viskas tai buvo pradubliuota. Antras, nes nu, jeigu išeina čia kitas, ką daryti. Nes šitas ir bliska yra elektrinis, jau jis nebetinka, čia nebereikalingas. Ir čia atveju irgi jo čia siurblio nebuvo. Ir viskas, vienas ir blis stovi vidurį kaimo. Ir to ir baigėsi mūsų tas ralis, bet šiaip labai malonumas buvo. Trasa gana sudėtinga, greičio ruožai įdomus, visa kita. Tai vat paskutinis mano ralis buvo tikras ralis 20-ais. O, tai beveik 60 metų lenktynininko patirties. Nu tai vat, reiškia reiktų minusuot kiek 4-56. Sakykim 60 gražus apvalus skaičius. Tai va, aš 50 metų pažymėjimą dariau automobilių sportui, bet o 60, nu, va, dar nelabai formai, turbūt nedarysiu. Bet irgi, kadangi nu, nelabai nutolau dar nuo jūsų visų dalykų. Tai ačiū Stasy, kad priėmėt mus, ačiū, kad papasakot bent turbūt mažą dalį savo istorijų. Turbūt pasišnai, taip, čia nedidelė dalis per tiek metų, tai žinot. Tai ačiū. Visko buvo. Ir linkim sėkmės. Ačiū labai.